Leiskite jums papasakoti naują poros draugystės istoriją, kuri kartu yra jau ir sena. Nycių kaimo gyventojų, turtuolių katinų šeimos globotinis Tukas Nykštukas tuo metu buvo jau ką tik išsiskyręs su savo žmona, Kėžių kaimo gyventoja Ingrida Kraštytė, prisiteisė vienas pats auginti savo sūnelį Keną. Iš po sunkių skyrybų buvo vis dar per daug sudirgęs, nusivylęs ir nelaimingas. O tada Tukui netikėtai ėmė ir įvyko lemtinga jo pažinti su mergina, religinė fanatikė iš Kupiškio miesto. Vieną gražią ir šiltą vasaros dieną Tukas lankėsi Kupiškyje su reikalais, ėjo gatvę pro pat bažnyčią, nepastebėjo ant šaligatvio besimėtančios banano žievės, staiga paslydo ant jos ir visų ilgių kniūbsčias griuvo ant žemės. Nuo to jam iškart pradėjo labai smarkiai skaudėti jo alkūnės ir kelis, Tukas net pradėjo balsu rėkti iš skausmo ir garsiai šauktis pagalbos. Tuo metu iš bažnyčios ėjo kažkokia jauna moteris, kuri tuoj prilėkė prie Tuko ir padėjo jam atsistoti. Kadangi kelio skausmas nepraėjo, moteris Tuką tuoj nuvedė tiesiai į ambulatoriją, parodyti gydytojui, baimindamiesi, kad čia nebūtų kojos lūžis. Bebūdami ten, jiedu pasikalbėjo ir susipažino. Nepažįstamoji prisistatė esanti vardu Vida ir davė nyciečiui savo mobilaus telefono numerį. Na, o gydytojas viską detaliai apžiūrėjęs nustatė, kad jokio lūžio visai nėra, tik nubrozdinimas. 2011 m. rugpjūčio 5 d. štai istorija, atgijusi dialoge, jautrus kiek komiškas ir kartu lemtingas Tuko ir Vidos pokalbis Kupiškio ambulatorijoje 2011 m. rugpjūčio 5 d. Vieta – Kupiškio miesto ambulatorijos laukiamasis ir gydytojo kabinetas. Ore dvelkia vasaros karštis, dezinfekcinis skystis ir ramybė. Tukas sėdė ant kėdės susiėmęs už perštinčios alkūnės ir tvarstomo kelio. Vida sėdi šalia, jos žvilgsnis ramus, globėjiškas, o rankose ji gniaužia nedidelę maldaknygę. Vida, švelniai, bet tvirtai, na va, matote, Tukai. Gydytoja sakė, kad kaulai sveiki. Tikras Dievo stebuklas. Kai pamačiau jūs tai baisiai kniūbsčia krintantį tiesiai prie bažnyčios, maniau, kad be greitosios pagalbos neapsieisime. Šventoji dvasia jūs apsaugojo nuo lūžio. Tukas, vis dar susiraukęs nuo skausmo, giliai dūsauja, šventoji dvasia. Žinokit, Vida, man labiau panašu, kad kažkoks nelabasis tą banano žievę vidury šaligatvę numetė. Iš kur tie kultūros pažmonės, kad šiukšlina eidami kur tik pakliūva? Einu su reikalais galva pilna rūpesčių, ir šetau, staiga guliu visų ilgių. Jei ne jūs, būčiau ten ir pasilikęs rėkti. Ačiū, kad neperėjote į kitą gatvės pusę. Vida šypteli, paliečia jo petį, ką jūs, Tukai. Krikščioniška pareiga liepia padėti artimui nelaimėje. Viešpats mane išvedė iš bažnyčios būtent tą akimirką, kad ištieščiau jums ranką. Nieko nevyksta be jo valios. Net ir tas jūsų kritimas galbūt tai ženklas, kad reikėjo sustoti? Jūsų akys tokios pavargusios, pilnos kažkokio sunkaus liūdesio. Tukas, liūdnai nusuka žvilgsnį, suspaudžia rankas į kumščius, akys pavargusios, sakot. Teisybė. Pastaruoju metu mano gyvenime vienos dulkės ir griuvėsiai. Ką tik išsiskyriau su žmona Ingrida iš Kėžių kaimo. Viskas sugriuvo, nervai pakrikti. Likau vienas pats su sūneliu Kenu. Prisiteisiau jį auginti, dabar esu tėvas ir motina viename. Kartais atrodo, kad tas skausmas kelio sąnaryje, niekis palyginti su tuo, kas viduje dedasi. Nusivyliau viskuo. Vida žiūri į jį su gilia užuojauta, jos balsas tampa dar ramesnis, skyrybos, sunki nuodėmė ir didelis kryžius, bet Dievas neduoda didesnių išbandymų, nei mes galime pakelti. Jūs ne vienas, Tukai. Jūs turite mažą sūnų, tai didžiausia palaima. O nusivylimą galima išgydyti tik tikėjimu ir malda. Kupiškis mažas, bet mūsų bažnyčioje visada galima rasti dvasios ramybę. Aš pati kiekvieną laisvą minutę skiriu Dievui. Jis gydo visas dvasinės žaizdas. Tukas, kiek nustebęs dėl jos dvasinio užsidegimo, bet sudomintas, jūs labai pamaldi, Vida. Retai tokių merginų sutiksi šiais laikais. Aš pats iš Nycių kaimo šiame rajone, pas mus katinų šeimoje, kur augau, viskas paprasčiau žemiškiau.
Bet jūsų ramybė jį kažkaip keistai veikia. Kol čia sėdim, net keli mažiau mausti pradėjo. Vida, iš rankinės įsitraukia tušinuką ir lapelį, nes fizinis skausmas praeina, o sielai reikia palaikymo. Žinote, Tukai, aš jaučiu, kad mūsų susitikimas nebuvo atsitiktinis. Jei jums bus sunku, jei reikės tiesiog pasikalbėti apie gyvenimą, sūnų ar rasti dvasinę paguodą, paskambinkite man. Ji greitai užrašo 9 skaitmenis ant lapelio ir paduoda Tukui. Vida, čia mano mobiliojo telefono numeris. Tikrai paskambinkite. Aš pasimelsiu už jūsų ir Keno sveikatą. Tukas paima lapelį, atsargiai įsideda į kišenę, jo veide pirmą kartą pasirodo silpna šypsena. Vida, ačiū jums. Ir už numerį, ir už tai, kad nenumetėte manęs ten ant šaligatvio. Keista šita diena. Prasidėjo nuo skausmo ir asfalto, o baigėsi bent jau su viltimi. Tikrai paskambinsiu, kai tik grįšiu su autobusu į Nycius ir šiek tiek atgausiu kvapą. Vida atsistoja, pasitaiso savo megztuką, šlovė Dievui. O dabar eikite atsargiai, Tukai. Žiūrėkite po kojomis ir saugokite save bei mažąjį Keną. Iki susitikimo. Tukas palydi ją žvilgsniu, spausdamas lapelį kišenėje. Iki, Vida. Saugios kelionės.